Sveiki. Jau ilgą laiką norėjau pakalbėti apie tabu temą. Tai įsivaizduokit patys. Instagramas, influenceriai, sportas ir mityba. Žinot, link ko einu? Einu link sportinių traumų ir mitybos sutrikimų. Tai tenai neretai matome ne tik iškreiptą vaizdą, kaip turėtų atrodyti sveikas kūnas, bet tuo pačiu metu matome ir traumuojančius pratimus, kurie yra atliekami tų pačių sportininkų. Tai vienas iš tų sportininkų, kurį noriu šiandien paminėti, yra Stalinkevičiūtė. Nieko neturiu blogo apie šį žmogų pasakyti. Tai yra gera sportininkė, kuri yra daug pasiekus, tačiau kai tu pradedi imti pinigus iš žmogaus, bet tuo pačiu metu tos pinigus imdamas tu žaloji kito žmogaus sveikatą, aš nebegaliu tylėti ir aš noriu pasakyti, kad taip reikia nustoti daryti. Tai todėl žmonės turi žinoti, ką jie perka, o perka katę maišę. Tai tik nuėjęs į jos profilį, aš matau naujausią jos programą, kurios metu jau ant pačios priekinės nuotraukos yra atliekamas kojos nosis iš šalio. Tai, ką aš matau tenai, matau koją beveik 20 laipsnių pakeltą kampu. Deja, kojos atitraukimas anatomiškai įmanomas tik 45 laipsnius. Visa kita, ką mes gauname, tai kitus 45 laipsnius, tai gauname iš apatinės nugaros. Tai šitas pratimas yra nuostabus, nebent tik stuburo išvaržas padarė. Vieni ilgai trukus, beskrolindamas, radau dar vieną idealų pratimą. Mano mėgstamiausias. Parodysiu dabar. Yra štangos trauka prie smakro. Tai šitas pratimas yra idealus pečių ankštumui gydyti. Pečių ankštumas atsiranda tada, kai ant esančio antikrinio raumens esantį bursą, kuris turėtų sumažinti trinti, jinai pradeda remtis į metėje esantį galiuką, kuris pavadinimu yra akromija. Tai jeigu tenai ilgą laiką yra trintis, tai ta bursa tampa uždegiminė ir ilgainiui net pats raumenukas antiklinis, kuris yra peties sąnarys stabilizuojantis, irgi tampa uždegiminis. Visu šito metu mes patiriame nežmonišką skausmą ir ilgainiui mes galim net patirti didžiulę traumą. Tai vienas iš panelės mėgstamiausio pratimo yra štangos trauka prie smakro. Šitas pratimas yra nuostabus pečių ankštumui gydyti. Parodysiu, kodėl. Mes matom antiklinį raumenį, tai supraspinatas. Po juo, tiksliau virš jo, eina bursa. Tai yra pagalvėlės formos tokia struktūra, kuri leidžia lengviau judėti. Tai yra tokia slidimo funkcija suteikti. Virš viso to mes matom mentę ir mentės galbūtę, kurios pavadinimas yra akromija. Taigi, pagrindinis dalykas atsiranda, aš jau parodysiu, petys yra keliamas ir tarp šito raumens ir mentės galvutės atsiranda mažai vietos. Visas šitas dalykas suaktyvėja, jeigu mes žastą pasukam į vidų. Tai mes tai ir darom su štangos trauka prie smakro. Taigi, mes turim pastovų trinimąsi tos bursos į mentės galvutę. Taigi, ta bursa per laiką, jinai nudilsta, ten atsiranda uždegiminiai procesai. Po bursos eina tas pats antiklinis raumuo. Jisai irgi tampa uždegiminis. Tai mes turim milžinišką pečių skausmą. Vardant ko? Vardant kažkokio pratimo, kuris ir taip, ne taip efektyviai apkrauna pečių priekinę dalį. Tai kaip matom, šitas pratimas tikrai lemia paties ankštumą. Anatomiškai. Todėl ar verta aukoti savo sveikatą ar kažkokio pratimo. Jeigu jis jums ir užrašytas, meskite į šalį. Ir tiem, kas užrašė šitą pratimą, nusiskit šitą video su linkėjimais. Kadangi panelė taip mėgsta pečius, tai ilgai trukus aš pamatau dar vieną traukos variaciją, kurią darant, jie įsivaizduojant, man jau skauda pečius. Tai pratimas neatliekamas iki galo. Pratimo esmė yra iš viso. Bandžiau įsivaizduoti tai nugaros platėjai kažkiek, galinė peties dalis, vidurinė yra apatinė trapecija. Bet nei vienas šitų raumenų nėra maksimaliai jungiamas, nes tai nėra atliekama pilnam amplitude. Kodėl nėra pilnam amplitude atliekama? Ogi todėl, kad jis užsikerta, jam neužtenka vietos. Tai yra tiesiog skatinamas peties ankštumas. Tai tikrai nereikėtų šito pratimo iš vis. Aš net nežinau, kaip iškia atsigūrė, jeigu atvirai pasakysiu. Toliau eina pečių treniruotis. Tai
kelios treniruotės, 5-6 pratimais. Tik dėja, 4-5 iš jų yra bėginiai pečių dalių skirti. Taip, 80%. Tikslios statistikos nepasakysiu, bet kadangi dabar nuo sėdimo darbo, nuo apskritai fizinio neaktyvumo ir pasižiūrėjus apskritai didžiai dalį visuomenės, priekinė pečių dalis yra per daug aktyvi. Tai nuo susikūprinimo, nuo sėdėjimo. Ir jeigu mes dar akcentuojam, tai tie į salę, akcentuojam priekinę pečių dalį. Mes ne tik statom petį į nepatogią ją padėtį, žalojančią, bet ir tuo pačiu metu skatinam blogą laikysim. Šitų dalykų reikėtų žiauriai vengti. Vienas ar kitas pratimas yra įdėtas vidurinį vieties dalį. Viskas gerai, jeigu tie pratimai būtų ne trumpus, nesmagu. Tai šitie pratimai nors ir apkrauna tą vidurinę vieties dalį. Tačiau tokia sąskaita, kurios, jeigu žinotume visus faktus, niekas neaukotų. Na ir pabaigai noriu šiek tiek demaskuoti melą. Net pasimsiu telefoną, nes pavadinimai tikrai įspūdingi ir verti dėmesį. Back fat attack. Left arm fat. Shred inner thigh fat. Kaip pratimai skirti tos vietos raumenį, galima sumažinti riebalinį sluoksnyje vietoje. Deja, visi moksliniai tyrimai eina prieš šitą faktą. Ir todėl siūlyčiau nustoti pavadinėti žmonės. Bet būnant visiškai atviram, tai yra tik vienas mokslinis tyrimas, kuris buvo atliktas 2017 metais. Jame dalyvavo 16 moterų ir buvo dvi grupės. Tai viena grupė moterų darė tik viršų, viršinė kūno dalį, tai pasipriešinimo treniruotėm, o kita darė tik apačią. Po viso to jūs atlikinėjo 30 minučių kardio krūvį. Po to buvo padarytos išvados, kad moteris sumažino atitinkamai viršui ir apačioj, riebalinį sluoksnį, priklausomai nuo to jos davė viršų ar apačią. Bet šitas tyrimas yra tik su 16 moterų atliktas, patikimumo koeficientas ne visą laiką būdavo mažiau negu 0,05. Tai vien šituo vadovautis tikrai negalima. Tenkščiau paminėti tyrimai parodė, kad konkrečios vietos darimas pratimais, pasipriešinimo pratimais, nesumažino riebalinio sluoksnio būtent toje vietoje, kurioje yra tas raumuo. Tai mitas sugriautas. Na ir paskutinis. Get rid of hip dips. Čia ruošiamasi kam? Anot žmogaus anatomijos pokyčiams. Tai kaip galima sumažinti dubens kaulų plotį ar šlaunikaulio ilgį. Šitie dalykai yra, turi didžiausią įtaką šitam hip dips vadinam. Tai kuo platesni klubai, tuo ten didesnė vieta, kurią reikia užpildyti. Kai kurios merginos, moteris, yra genetiškai apdovanotos ir ten yra daugiau riebalinio audinio. Tai tą vietą paslėpia. Kito moterio netaip baisiai. Moteris, kurios turi mažesnius klubus, tai jau automatiškai tenai ir mažesnė vieta yra. Tai yra šiek tiek nesąžininga matyti iš tų žmonių, kurie anatomiškai turi mažus klubus, arba didesnį riebalinį sluoksnį tenai. Ir pasakoja, kad kažkokiais pratimais galima sumažinti tą vietą. Deja, negali. Tai vienintelis raumuo, kuris tenai yra, tai yra sėdmens vidurinysis. Deja, tas raumuo nėra pakankamai didelis ir nehipertrofuoja taip, kaip norėtųsi. Todėl ta vieta yra normalus reiškinys. Priimti tai kaip dovana, o ne kaip kažkokį prakeiksmą. Ir nedarykit, merginos būkit susimildomas, nedarykit tų pratimų vien tam raumeniu. Taip, tas raumuo yra svarbus kelio stabilizavimui, bet tikrai nedarykit dėl išvaizdos, nes jos pakeisti ten toj vietoj būtent praktiškai yra neįmanoma. Tai siūlau visiems žmonėms rinktis informaciją apie sportą kritiškiau, o ne tik pagal timpų spalvą. Tai visa šitą informaciją, kurią patikė, tai sužinojau aš per kineziterapijos studijas, per įvairius kursus, kurios laikiausi. Per bakalauro studijas fizinio rengimo treneris. Visa kita informacija, kurią paminėjau tai apie mokslinį šaltinius, apie anatominį, aš numesiu linkus apačioj, kad jūs galėtumėt geriau susipažinti. Tai tiek šiam kartui. Nenoriu nieko įžeisti. Geros dienos ir sportuokit sveikai.
Ciao. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up.